Rock and Grite. NBA. NBA de Nina. Romantiškas šokis, taip? Viskas. Alio. Alio. Ką čia reiškia? Fritų, tų. Čia toks žingsnelis. Toksai žingsnelis. Toksai žingsnelis. Pamaiva. Pamaiva. Plaukus perkas. Reikia supinti taip, kad laikytųsi lėktuvį. Tritutu, tratata. Neįsimakalo. Tritatita, titata. Ką čia dabar darai? Eisim tuo, jis nėra pažiūrėt paukštį. Aha, matau. Nu gražus, netrauk, netrauk. Barsis, tėt ateis ir barsis. Sutvarkėjai? Nu matai žaidį. Neištrauki niekdį, neįtrauki. Matau. Matau, bet nekliudyk. Nieko nesimato. Street
покивал, что и так. Gerai. Viena. Nereikia dviejų. Gerai, tu aš atsisi. Su gimimo. Negaliu, matai, paklot. Tai kodėl? Vyrimas, tai gerai, o ko tu norėjai padaryti? Paklot, aš negaliu. Tai dovana, Aivarova, nuvytė, dviem lėlytėm.